Užsienio reikalų ministras Gabrielius Landsbergis ieško alternatyvų Kinijai. Šiandien lankosi Singapūre, sako, mato kaip tarpininką su kitomis Azijos rinkomis. Bet Singapūras nėra laisva šalis. Daugiau nei pusšimtį metų valdo ta pati partija, nėra laisvos žiniasklaidos, ten galioja cenzūra. Tad kur yra vertybinės politikos riba? Su kokiu režimu Lietuva gali bendradarbiauti, o su kokiu ne? Domisi Eglė Račkauskaitė. Kaip pranešė Užsienio reikalų ministerija, Gabrieliaus Landsbergio vizito Singapūre tikslas - gilinti politinį dialogą ir plėtoti ekonominius ryšius. Lietuva Singapūrą mato kaip patikimą tarpininką su kitomis pietryčių Azijos rinkomis. Anot ministerijos, ypač ryšius norima plėtoti aukštųjų technologijų ir mokslo srityse. Iš Singapūro ministras skrenda į Australiją, bet verslas abejoja, ar tai ką nors pakeis. Jūsų ministras turi nors kiek išmanyti verslą, ar pats būti iš verslo, arba, sakykime, susirinkti duomenų, ko reiktų verslui tose rinkose ir taip toliau. Turistinė kelionė į Singapūrą ir Australiją tikrai nieko nepakeis. Netoli Malaizijos įsikūrė Singapūras vadinamas vienu iš Azijos tigrų. Per 50 metų iš mažo Britų kolonijos uosto sugebėjo tapti spindinčią aukštųjų technologijų ekonomiką. Randam šalia na, labai turtingas, labai inovatyvias ir demokratiškas rinkas. Bet Singapūras laikomas tik iš dalies laisva šalimi. Daugiau nei 50 metų šalį valdo ta pati Liaudies Veiksmo partija. Nėra laisvos žiniasklaidos ar susirinkimų laisvės. Prasikaltusius gali nuplakti rykštėmis. Pagal gyventojų skaičių įvykdoma itin daug mirties bausmių. Uždrausta net kramtomoji guma, kad nespjaudytų ant žemės. Mano asocijuojasi su sėkminga Kinija. Verslui Singapūre duota laisvė, maži mokesčiai, gerai išvystyta logistika. Ar mūsų vertybiškai politikai vertybiška ten dirbti? Na, visokių yra situacijų tame regione, bet bent jau Singapūras tikrai į mūsų nepriklausomybės ar suverenias teisės nesikesina. LGBT žmonės Singapūre persekiojami, už homoseksualius santykius gali pasodinti į kalėjimą. Jums kaip laisvės partijos nariui tai ypač turėtų būti aktualu, ar yra vertybiška su tokia šalimi bendradarbiauti jūsų požiūriu? Na, tai turėtume paklausti ir oponentą, ar yra vertybiška bendradarbiauti su Kinijos Liaudies Respublika, kuri vykdo genocidą ir taip toliau. Galime tada tą klausimą filosofiškai žiūrėti, bet čia yra ir pragmatinis aspektas. Seime susikūrusi tarp parlamentinių ryšių su Singapūro grupė. Laisvietis Marius Matijošaitis, ten pirmininko pavaduotojas, o pirmininkas konservatorius Kristijonas Bartoševičius. Na, matot, Singapūras turi ilgametės tradicijas ir savo kultūrą tokią, kokią jie turi. Tai dabar mes turbūt negalim keisti tos kultūros tokia, kokia yra tenai. Kita vertus, turime siekti ir Lietuvos interesų ir stengtis, kaip galima geriau jos tenkinti. Tad kur yra riba, kada šalis Lietuvos vertybinė politika atitinka? Aš manau, vis dėlto tai yra visų pirma demokratija. Spalį premjerė Šimonytė su ekonomikos ministre Armonaitė santykius stiprino Dubajuje. Atidarė Lietuvos ir Jungtinių Arabų Emiratų verslo forumą, bet ten irgi demokratijos nėra. Absoliučia valdžia turi šeichai, o žmogaus teisų aktyvistai šiurpsta. Prieš metus Dubajų šeicho dukra princesė Latifa slaptame vaizdo įraše iš vonos papasakojo, kad bandė pabėgti. Už tai tėvas ją įkalino. Vieniems sakom, kitiems ne, aš manau, kad Lietuva neturi realios vertybinės politikos. Aš manau, kad čia yra, sakykime, pretekstas, kaip apsiginti, kai kažkas įvardina tavo padarytas klaidas. Šiemet Singapūre planuojama įsteigti ir Lietuvos ambasadą. Eglė Račkauskaitė, Artūras Kavaliauskas, Vilnius.